Ir mes prisimame mūsų senoje bazėje su labai slūžusia elytra. Jop. Dabar aš jau viską galiu sustatyti nuo maksimumo. Pagaliau, nes bab serveris niekada nelagina. Na, tik truputėlį. Susistatome skušiutovas. Ne, aš palaginau mūsų fermį, bet dabar mes darysime item atidavimą, nes sezonas eina link pabaigos ir aš nelabai žaidžiu vapą, tai bent jau šį sezoną aš taip mech žaidžiu, bet kitą sezoną aš manau pradėsiu normaliai žaisti. Tai aišku, mes turim nieko gero, mes neturim. Tai reikėtų išmaininti visą va šitą vat. Balans, aš 300 štukių turiu, kas važia gero. Ką galėčiau nusipirkti už 300 tūkstančių. Turim mes daug pepsetų neblogai, daug spavnerių. Savo visi pardavinėja tos savo itemus. Na, aš matau viso šopo, aš niekada nesu, na, aš bent jau sezoną nesusipirksiu. Nes jisai tikrai yra per brangus. Vat kažkokį vat brangų. Spavnerį galiu tikrai nusipirkti. Tai aš visai būtų gerai pasimti la kit sigma. Yra nauja paslauga. Kit. Taip, man atrodo, mes galėjome pasižiūrėti, o vat kit sigma mes negalim pasižiūrėti. Tai labai gaila. Na, bet tai galbūt, kad yra paslauga geresnė už supero, tai gal ir nusipirksim. Nu, čia yra viskas išgriauta, na, tai logiška. Akinis čia yra pridėtas, aš jau jisai čia viską išsiauti ir išsigriovę. Na, atrodo, čia biš net paslaugų sumažėjo. Na, nieko tokio, aš pasiemu šarvus. Ir aš šiaip noriu čia daugelį itemų išsigriauti. Na, aš tada noriu išsijungti visus options ir teleportacijos. Tai visai nublantis pakėti. Gerai, tai noriu įsiterinti į savo resą ir ten išsigriauti spavnerius, ką aš turiu. Ir jos irgi atiduoti. Galim visą tai pragriauti, na ir aš turėjau creeperių, kaip matot, spavnerius. Nice. Ką galiu pasakyti? Tau lempą ir iššoku. Jums reikia deimantinio kirtiklio, kaž anšipio logiškai. Gaila, kad tu nederaitinu, negalima išsikasti. Nors būtų faina, kad tu padarytų. Kad su deimantiniu pikų galėtum išsikasti spavnerį, būtent su nederaitinio paslaugą. Negavom? Gavom. Šitą negausim, čiūjau. Jo, negavom, šitą manau irgi negausim. Ai, gavom. Ir tada galvo aš ten irgi negausim. Gavom. Tada būtinai, va, šitų dviejų tikrai negausim. Šitą gal ir neviską negausim, o šitą negausim. Gavom. Tai 4 ir 1, turiu va šitai tiek spavneriukų. Ir aš čia dar turiu savo hatą, nu, kai čia yra ne mano hatą, bet ir spinaxer. Čia yra pastatė savo hatą. Bet man svarbiausia yra va šitą mano brangiausia su daiktais visais. Tai aš čia turiu palyginus tokius super. Na gerai, ne, tokius overvau itemus. Tikrai nieko ypatingo, manau. Ir aš jau norėčiau susikrauti visus, kadangi išmėtysiu, tai man reikėtų gal išsikpladu, tai kokius lengvą Andrėjau greuti. Tatemai, labai daug tatemų. 4 metų, pasidarau 3 šūkerius. Šitą išsimetu ir dar daug, ir dar šitą pagaliuką. Čia aš dėsiu itemus tokius, ką mes
atiduosim žmonėm. Arba... Ne, ačiū įdarysim, atiduosim žmonėm. O tokius ataitimus, kad kaip va šitie vat, visus išsimėtysim. Tada mus paliksiu, palyginus gal ir gerai tam, ar šiaip visą šitą reikia išsimesti. A, čia tušti. Tai, taip, tarp tai noriu pažiūrėti bounty, esant mano nickname'o. Tik tai vienas bounty yra rimtai, plakas uždėjo manęs. Turi pragrūzint, taip, ir ant manęs jokio bounty nėra uždėta. Sad. Negi jūs pamiršot mane, nu bet tai gerai. Ant šito tai pareigūnus visai nulis. Tikrai visai nežudys. O, aš tai... Ne, ten pilna to temo buvo. Tebu ne. Aš įdėsiu va čia tuos super itemus, kuriuos... Gal ir reikėtų plakti, gal čia liko šiek tiek to tavo. Šarvą įdėsis kitame šūkeryje ir ten visi kiti, bet čia jau tokie... Man brangus daiktai be šarvų. Tai gal ir tiks ataižiuot. Nu, kurios brangiai būtų galima paduoti. Šiaip aš leičiau parduoti su šitų daiktus. Ir užsidirbti nemenką sumelę, bet aš neparduodu. Aš jos kaupiau visą sezoną. Na ir tikėjausi, kad kažkada jas panaudosiu, bet nepanaudojau. Na ir tai kaip visada aš darau. Ir aš įsidedu visus itemus. Dar plius šitų dar metu. Nu, susikraunu čia visą tą inventorių, kas man tokia svarbus, kas ne. Nes manau, Golden Apple yra tie nu, svarbus dalykai. XP buteliukai, tai galima sakyti, 10 000 galima parduoti daugiau. Va šituos, jeigu tu vien valgysi, tu niekada nemirsi. Nu, mirsi, bet tai... Aš nu vieną šūkerį reikėtų tik tai va šitų vat prikimšto. Ne, nebus jisai pilnas, bet... Bus beveik pilnas. O, turim... Jo. Tada visokius prie to gal pridėsiu paušinus. Bet aš veiždė gal susirinksiu, bet oboliukus jau paprastus gal pasimsiu ir morkas. O dabar pridėsim krauti tokį maistelę. Va čia irgi labai fainas atsibuvo rinkinukas. Taip. Mes turim maistelį mūsų tą svarbų jį. Tik tai jos paprasto, va čia fui maistas yra. Gal pradinis ir jum, gal ir pradinis tinka, bet tikrai ne. Ar sudėt čia ir golden apple. Čia tik tai morkykis. Čia golden apple sukrausim, dar vieną va tu temą sudėsiu. Dar vieną nether starą. Ir toliau, tai gal dar galim prikrauti, nes ir pilną šildą. Likusius. O va šitą galim. Taip toliau, ką mes gerą turim. Šiaip čia nieks nėra gero, tai tiesiog aš galėčiau pakvies žmonės, bet man reikėtų leidimo. Bet prieš leidimą, tai... Tai tiesiog vat, visus šitos reikia susirinkti, kurie yra tušti, kad negadintų vaizdo. Tai. Ir mes turime super rinkinuką. Taip, aš aišku daug tų, manau, kie du rinkinukai. Nežinau, bet tikrai yra, manau, dar vienas sutvaros rinkinukas. Arba aš esu visus. Nežinau, tai pasimsiu gal tokius keletą rinkinukų. Nederai cipu, pažiūrėsim, kiek aš jų galiu iš visi talpinti į vieną šaukeriuką. Ta pasiemė ir krauni pilnus setus. Aišku, svarbiausia yra įsidėti superų setą. Na štai, dar galim vieną iš vaštų pasimti.
Gerai. Antrą šūkį ir lygiai tokį patį galim pasidaryti. Man trenkia, ką? Ar man tai pasirodė, ar man trenkia? Nu, okei. Okay. Ir mums net vėlgi, net šiaip diamantai rinkinukas reikėtų išsimti, tai nėra geri šarvai. Būtent su enchantais, tai galba, tai... Ir galim susikrauti tokius likučius, kad pavyzdžiui... Nu, kas svarbiausia. Batukai. Čia galim ir šito susikrauti. Toliau, ką galim susikrauti, tai būtų... Ne popierius, o ginklai. Ginklai irgi labai svarbus. Vėl aš vėlgi, tai aš vėl susirušiuoju visą inventorių, bus įdomiau. Taip, manęs parašiau dar truputėlę. Laukiam žmonių. Gerai, reunam. Tai pirmiausia, norėčiau padėti greuti va šitą. Va, ja. Nu, tegu ne, palauk, gal pasitobulinsiu savo... Uai. Auto. Na gerai, pradeda mūsų kaip ir išgrevinėjimą įtamą. Plemba, gal visą norėčiau dar ir tik į savo išsisaugos. Gerai, va čia bičiuliai, reikia tik mes, ir mes turim šūkerius, kuriame yra mano viena iš geriausių šitų auto elytra. Taip, greunam. Ir toliau mes turime elytrą, Aš elytrą numatu čia. Kas pės ją paim, tas profus. O, sveikinu. Toliau mes dar galim išmėtyti va čia ir kas yra pašyta, tas profus. Nežinau, o, sveikinu. Ir tada dar pradėsim mėtyti mes iš PV skinės visus aitimus. Tai gali būti top šūdas, bet tai gali būti ir tokie super geri aitimai. Na, bet aš noriu tiesiog išsimėtyti, po to aš dar spavinę išmėtysiu aitimus. Čia nelabai kas tokio gero, bet tebūnie. Gal jame irgi tiks. Na ir dar truputėlį šarvų, manau, niekam nepamaišys. Buvo šarvų, nederaitinis setas. Ender chest'e mes galime rasti išmetant stekų hopinų. Šios pasiliksiu gal. Ir Mary Home. Lyvinam. Dabar aš noriu nusipirkti Invisible Potion'ą. Kad jie patikėtų, kad... Ir dabar žiūrėk, aš man the bag ir užsimetu... You seriously? Okay, biškai neišdegė mano panas. Reset. Švitėn... Kur yra švietėjimas? Nu, tebu ne. Aš visiems matau ir jūs manęs nerasit. Varbus pavimus. Ar ne, aš esu spavinę. Ir na štai. Bėgiosiu. Va šitaip pat su... Gerai, mes nesiteleportuojam ir mėtom itemus. Vau, biškį. Ne, ką, norėjau snaipas. Sėkmės, bičiuliai, imkit golden apple. Nebandykit manęs nusnaipint. Taip negausiu. Bičiuliai, imk.
Tavo kebabai. Kebabai, bičiuli, bičiuli, bičiuli. Tu durnius, stok tu vietoje. Aš taisiu PP areną, blamba, tik savęs kurtu. Negausiu to golden apple, negausiu. O, svordą gavau. Ofigieną svordą gavau. Imk. Mokiau. Ok, aš vėl pasiemu kit startą. A, nors ne, gal kitų ultrą pasimsiu, kad būtų įdomiau. Simausiu šarvus ir aš prieim didžią dalį numesiu. Taip, visą šiems numetų galima sakyt. Dar numesiu tokį va. Okay. Dabar aš pusėmu ir vėl raunasi. Davai, ateikit, ateikit. Nors sukapokit mane, aš ir tai nieko neturiu, bet tai davai, kapokit. Na gerai, atidarnėme savo daiktus, tai ačiū, kad žiūrėsite, pabažinti fuldo. Tikiuosi patiko šitas video. Na ir viso gero.